Pamokos tema – linijų pasakojimai. Mūsų šiandien pamokos tikslas ir uždaviniai – ugdyti pastovumą ir kūrybinį mąstymą tyrinėjant artimiausios aplinkos ir gamtos linijų įvairovę. Šiandien mes stebėsime gyvūnus, jų atvaizdus ir aptarsime jų ypatybės. Linijų ir dėmių raštais sukursime savitą gyvūno atvaizdą. Taikysime linijų įvairovę grafinėje raiškoje. Darbui reikės popieriaus, rašiklių, flomasterių, tušo, plunksnelių. Jeigu jūsų kas vaikai paklaustų, kokių būna linijų, kokios jos, kokios formos būna dėmės. Prisiminkite, ką jūs jau piešėte linijomis ir dėmėmis. Gal gamtos vaizdą ir žmonės? Ką dar mes galėtumėme pavaizduoti linijomis ir dėmėmis? Pažiūrėję šitą paveikslėlį, jūs galėtumėte pasakyti, ką pasakoja šių kūrinių linijų. Kas čia tavo nuomonė vyksta? Pažiūrėkite, kokie tai gyvūnai, kas yra pavaizduotas pirmame piešinyje, kokiomis linijomis nupieštas jo kūnas ir kokia šio gyvūno nuotaika. Kalbėdami apie vandens gyvūną, vėl pamąstykime, kokios formos ir spalvos jo kūnas, kuo jis apaugęs, koks jo kailis, gal šiurkštus, pasišiaušęs, o gal slidus. Kokiomis linijomis dailininkas pavaizdavo gyvūno kailį ir pelekus. Patys pasidomėkite, kuo būna apaugusios žuvis. O kokiom linijom tu pats pieštum žuvį? Šiandien dar prisiminkime, kokias kūno dalis turi gyvūnai. Kiek kojų jie turi? Ar yra tokių gyvūnų, kurie neturi kojų? Taip, pasakytumėte. Prisiminkite, kuo gyvūnai būna apaugę. Kuo jie skiriasi vienas nuo kito. Na ir dabar jum galvoje turbūt šmėsteli gyvatės, vėžliai, sraigės, zebrai, žirafos. Visi jie būna pasipuošę įvairių linijų ir dėmių raštais. Taigi, šiandien siūlom, kad pasirinktumėte piešti gyvūną, apgalvokite, kuo piešite, juodų flomasterių, minkštų pieštukų, rašikliu, tušu ir plunksnelėmis. Pagalvokite, koks gyvūnas jums yra įdomus, kokį gyvūną tiesiog šiandien norėtumėte nupiešti. Piešinys tegul būna didelis per visą lapą, tada bus lengviau linijų kalba papasakoti, koks to gyvūno būdas. Pavaizduoti jo kūno raštą, kuo jis yra apaugęs, kuo skiriasi nuo kitų. Na, aš jums tiesiog galiu pasiūlyti temas, ką jūs galėtumėte piešti. Mano augintinis. Akvariumas, deglas paršiukas, raštuota gyvatė, išdykusi papūgėlė, zebriukas, žirafa. Taigi pasirinkite ir linkiu jums kruopštaus, kūrybingo darbo, kuriame vyrausti linijos, dėmes
ir raštų įvairovė.